Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Watch me. Just follow every move. Touch me. Let me know you want it too. Don't tell what you need. Na štai, atvažiavo jau mūsų. Maistą jau nešk, galiu? Viską nešk, jo. Baigiam pakuotis daiktus, jau visas palapinės surinktos, daiktai surinkti. Ir čia atvažiavo mūsų vairuotojas, mūsų surenka. Jugo kažkur gal paliksim. Mūsų surenka ir važiuojam į raftingą. Šiandien skėliau 6.30, kad padaryt drono kadrelius. Taip, gražiai gavosi. Visa hebra mėgojo, reikia jos anksčiau kelti, paskui likus 5 ar 10 minučių visi pradeda eit maudytis ir eit iššikti, tai nesuprantu. Reikia, kaip jeigu planuojam 7 valandą keltis, tai jaučiu jos reikia pradėti būdinti pusę 7, nes ilgai būdinas šaika. Nu bet va, girdžiu, jūgų užsikūrė, viskas ok. Renkamės manatkės ir plauksim. Nu ką, keliaujam su Land Cruiseriu. Viskas? Maybe 20 years. So you have a Yugo? Yeah. I'm teaching on you. Kas gali tvarkstis? What'd you get? Čia galvau. Ne, kas pagalvoti, nieko neįsiskirinčios mašinės. Visiškai neprikrautus iki viršaus, nei be lėktukų. Jo, jis nedirbančius vienu. Some brothers 42, 43. Okay. So we need one this size for you. Yeah, 43. Yeah, you should try them right now. Okay. Thank you. Nu va. Visi jau rengiamės. Ir sakė Renaldas, ir dabar raftins su akiniais, tai darom statymus, kiek
kas stato, kad vėl pamės akinius. Jis jį mano platą sukurti. Jis jis rūčko valybės. Pasiimam šalmus. Turėtų dar duoti, mūsų speakeriai sakė daug GoPro. Nu tai va, jau išgėrti su šalmais. Tai mums reikia įsirinkti šalmus su stikeriais. Gerai, nu taip atrodo. Nu, viskas, atvažiavom. Mūsų valtis. Komandos renkasi. I it seems that he drank a lot of beer. You should go on the right. Yes. On the top of? Yes, like he said. You see, sometimes just few strikes help me a lot. Nu taip. Greičiai. Mano ir rekordino. Jo. Pasidėkite, kai yra. Dar vienas pit stopas. Sako, čia galima pašokinėti nuo klifų. Čia sakė kindergarten lygis. Tas biškio aukštesnis. Opa! Uhuhu! Uhuhu!
Turas baigėsi, nuplaukėme 14 kilų, sumokėjom 180 eurų. Už visus buvo tokia kaina. Aš žinau, šiaip tikėjausi biškį daugiau to raftingo, buvo keletą vietų tokių smagesnių, kur jau net patį išvertė iš koto. Bet šiaip sąlyginai, kiek teko va Čilei va tada plaukti raftingą, teko Bali plaukti, tai šitas buvo silpniausias toksai. Daug tokių ramių vietų, praplaukimo, kur net tokia pati srovė buvo kartais net Dunojui. Ir toksai lengvo lygio, galima taip sakyti. Pradinuko. Va net Ignelio nemokantis plaukti, jam irgi va patiko. Sakė, daugiau galėjo būti. Ramiai taip. Jo. Bet dar manau kelionį pavarysim vieną kitą raftingą. Va yra, žinau, kad šitoj Bulgarijoje. Dar ką kur rasim. Pabandysim. Atvažiavom į gražią vietą. Aplinkui kalnai. Debesis irgi kaupėsi. Tai žodžiu, ieškom, kur galime šią naktį pernakvot. Ir kur yra Via Ferratos pradžia, nes turim visą įrangą, šalmus, diržus. Tai norėtųsi pahaikinti ir rytoj užkopti vieną iš viršūnių. Tiksliau, čianais yra viena referata. Tai tenais yra ir trosai, ir metalai sukalti, ir kilpos. Tai žodžiu, o mes, kadangi viską turim su karabinais, tai mums tiesiog reikia surasti tą starto vietą, pradžią. Tai dabar googlinom, kažkur ir čianais turėtų prasidėti. Renaldas dar užsuko jau vietinę trobelę. Čia neaišku, užygą ar kas tokio yra, bet atidaryta. Šiaip šilta. Kokie 24-25 laipsniai. Gal tik atrodo vėsiau, nes aplinkui dar viršūnės ir kalniukai su sniegu. Ne, va ten Renaldas. Tai išsiaiškinom, kur pradžia, kur geriau mums nakvoti. Ir tada spręsim, o rytis su Ignu dabar nulėkia maisto nupirkti. Tai taip va. Išsiskirstė mūsų komandos, bet šiaip norisi truputį miego ir pavalgyti norisi po raftingo. Fainai, gražu. Nu, yra staliukas. Parašiau žinutę, tegul jeigu nesuryčiu lekia čia. Pasidarysim čia nais valgyti ir tada žiūrėsim. Taip pat tas mūsų gidas raftingo davė lokaciją žiūriuko, kur tipo faina būtų. Bet kad 40 km, gal net dar daugiau, vėl grįžt link Serbijos, ta prasme priešinga kryptis. Nemanau, kad lėksim, turbūt kažkur stengsimės bazuotis šitoje zonoje arba truputį judėti link pietų, nes mūsų tikslas yra taip pat pasiekti ir pakrantę. Ir paskui link Albanija, Marok, jo, kažkas tokio, link tos pusės. Atvažiuoja. Atlikęs? Jo, tai pasakiau, kad čia pasidarysim valgyti. Vidu, čia tos trobelės, čia kabinuka tokia. Local, muzikytė groja, vėja nėra. Jau laukia greuja, tai gali ateit lietaus. Atėzį, voja, vokėzį, atėzį. Kad imaš na koga mala. Ai, masaukai, lietukai. Kokie, normali. Dubasnis nusijūgo. Einam į lauką, prasibėgsim. O dar tu norim pasmėgoti? Tai čia, manai miestelį nelyja? Manau lyja. Viskas, lietus praėjo, saulė jau lenda. Sniegas atėjo. Ir sniegas atėjo. Bliavo, reikia ledkirčio. Kai gera fotkė būtų. Nu, jeigu užlipčiau. Geras. Nu. Ką ledino žmogus? Leidžiasi nuo ugnikalnio. Tik urogės. Ho, ho, ho!
laipėjom, reikia ledkirčių. Mūsų tokia stovyklavietė, jau įsikūrėm, Ignelio iškepė kepsniukus, paragavau, nespėjau net nufilmuoti, iškart suvalgiau, nes alkanas, nuo ryte tik tai savižų pasistiprinom. Neblogai įsikūrėm, tai va, rytoj kaip ir laukia šitą referatą, ką aš žinau, netrodo sudėtingas, toks op, op, iš karto užlipiu. Šitas irgi netrodo sudėtingas, šitą gal dabar pasibandysiu biškį palipti. Nes kebrytė nieko ypatingo labai neveikia, ko pasistatys, ryčio palapinė jau nupūsta. Aš įsitempiu, nes vėjukas taip gūsiai svaikšto. Tai rytoj užkopsim, tikėkimės. Nežinau, reikės pasimti džemperį, striukę, bus ten vėjas, nebus, lis, nelis. Šiaip kaip ir neblogo oro rodo, bet dabar mes esam 1,7 maždaug, 1,750. Aukštyje, o viršus bus už 2 km. Čia jūgo paliksim, daiktai susikrausim anksti ryte, kad išjudėti, nes paskui dieną saulė kepina ir karšta. Ir bandysim įveikti. Nežinau, kaip kompanijai seksis, nežinau, kaip man seksis, aš niekad tiesą sakant nesu buvęs vie referatoj. Su tais visais karabinais. Nu. Tai tu teoriškai būt lengviau negu kopti ugnikalnius, bet dar pamatysim. Šiandien pirmą kartą testuojam grilių, tai kaip ir super gerai kepa viską. Nekaista šonai, gali visur nešiotis į kur tu nori, plikom rankom. Net ir užkaitusi jau, kai žaryjas vidui. Truputį reikia kartais daugiau laiko, nes mes atvarom, kol susiruošėm, jau tamsu, o tamsu kažkaip nesinori kepti tai. Todėl dabar tik ir yra pirmasis kartas. Na, biškį pabandysim pakopti. Nežinau, kiek pavyks. Kiek pavyks tiek. Hebrytė tegul tenais pabūna. Palapinės matosi, trobelė matosi. Rytoj iš šito. Nu va, visa įlūtė, į kurią viršūnę kopt, ta aukščiausia, ta žemiausia. Čia tai visai aukščiausia. O čia taip galima, bum, bum. Ir viskas, viršūnė. Reik tik šitą sniegą praeiti. Nežinau, kaip čia geriau. O ką? To nelipu, nes sniegas trukdo. Čia lipu, čia trumpa distancija sniego. Turėčiau prakirsti ir užlipsiu kažkur čionais. Tarp kitko esu National Park Dormitoro, nacionalinis parkas Dormitoro čionais yra. Ir mano dabar aukštis 2154 metrai. Nusileisiu žemyn, žiūrėsim, kiek aš čionais sukilau. Nes užtrukau 35 minutės. Kom pavojinga leistis, kad tu tos akmenukus išjudini, o paskui jie pareina tau atgal ir gali užmušti.
Ką jūs? Nori mano mėgmaišio? Nu, šiltesnis. Kaip nuo vaizdai nuo viršaus? Gerai. Tavo, jeigu iš šitos perspektyvos, tai aš užlipau ant to, tiksliau už to. Va. Tas per viduriuką. Aš už jo užlipau, buvau dar aukščiau negu šitas. Tik dabar jie taip nesimato. Pirmiai 35 minutės, atgal irgi apie 30 minučių. Kad apie valandėlę gavosi suvaikščiotų. Kaip tik ant saulės nusileidimo. Kompanija pakuojas, dėliojas. Pavakarosim. O jums irgi taip pat gero vakaro. Matysime rytoj, tikiuosi ant tos viršukalnės. Čiau.